Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija kviečia į parodą InnoPanorama 2021. Rugpjūčio 26-28 dienomis. Įmonės siūlančios naujoves. Konferencija apie inovatyvių projektų galimybes, bepiločių orlaivių naudą stebint ir prognozuojant derliaus našumą. Projektas remiamas Europos Žemės ūkio fondo kaimo plėtrai ir Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto lėšomis. Informacinis rėmėjas LRT. Pagrindinė rėmėja Dotnuva Baltic.